Sveiki. Oficiali šeimų sąjūdžio informacija. Beje, kad būtų visiems aiškiau ir nesiblaškytumėm, ir jūs nesiblaškytumėt, tai oficiali informacija yra pateikiama tik šitam kanale, YouTube kanale Šeimų sąjūdis, ten irgi taip pat info, LT, taip pat Algimanto Rusteikos kanale Kauno forumas, va šitie kanalai yra oficialūs ir portale Respublika. Visur kitur pateikiama informacija apie šeimų sąjūdžio veiklą ir įvykius gali būti klaidinantis, ką pastaruoju metu labai daug matome. Trumpai apie apskritai situaciją. Didžiajame šeimos gynimo marše mes visi pajutome savitarpę pagalbos, meilės ir vienybės ir tiesos. Labai svarbu, tiesos jėga. Pakilo stipri, gražiai atsakinga už save ir jauna Lietuva. Mamos ir tėčiai su vaikais ant rankų, išsilavinus ir inteligentiška ateities Lietuva. Visi suprantame, kad vienu maršu ar vienu kažkokiu įvykiu neįmanoma pašalinti per 30 metus Lietuvos valstybės prichvatizuotojų ir tautos naikintojų nuveiktų darbų. Tai faktas. Mitingo Vingio parke metu pareikšti tautos reikalavimai arogantiškai yra nevykdomi. Arogantiškai. Bet atkreipkite dėmesį, tie šeimų griuvėjų planai buvo atidėti. Kai kas sako, kad mes to maršo nieko nepasiekėm. Vienok. Pergalių yra labai daug. Visų pirma, ta pati valdančioji klika, tas žargonų kalbant establishmentas, pastebėjo, kad jų melas, kurį jie vykdė 30 metus, liko melu. Liko melu ir kad visa Lietuva jais netikė. Visi pastebėjo, kad ta klika šitiek metų vaidinusi, kad jie išsako tautos nuomonę, pasirodė, kad tai yra tik tai jų tos mažumos nuomonėlė. Partnerystės įstatymas atidėtas. Stambulo konvencija nukeliavo kažkur tolin į užmarštį ir dar negana to, kad prezidentas palaikė šeimų maršą, jis pastarosim dienom pasakė, kad jis ir nepasirašys tokio partnerystės įstatymo, koks buvo bandomas prastumt. Prezidentas vetavo valstybinio jūrų uosto privatizavimą. Taip pat, reiškia, veto uždėtas tam, sakykime taip, valstybinių įmonių galimam privatizavimui, tame tarpe ir valstybinių miškų privatizavimui. O tai yra labai svarbu, tai yra visų mūsų turtas ir visų mūsų pergalė. Teismas irgi stojo į šeimų sąjūdžio pusę ir priėmė sprendimą, kad Vilniaus meras Šimašius, Laisvės partijos vicepirmininkas, neteisėtai draudė šeimų sąjūdžiui surengti mitingą prie Seimo ir vyriausybės. Labai daug pergalių įvyko po šeimų maršo gegužės 15 dieną. Ir tos pergalės vis dar vyksta. Mes radom kontaktą su Vengrijos vyriausybė. Gavom padėkos laišką už paramą vengram iš teisingumo ministrės. Ir tarptautinė plėtra ir bendradarbiavimas plečiasi. Mus po mažiausio, net menkiausio mitingėlio jau mato ir girdi premjerė. Nors vis dar arogantiškai spardos ir kniaukia, kad čia jie daro neteisėtai. Aš kalbu apie praėjusio sekmadienio mitingą prie sienos prieš migraciją, prieš migrantus nelegalius. Nors priminsiu analogišką protesto akcija prieš Lukašenką, konkrečiai buvo užtverti pasienio postai, trukdė pasieniečiams, ten premjerė Šimonytė ne pusę žodžio nepasakė, kad buvo trukdama pasieniečiam. O šeimų, neva tai sąjūdžio organizuota akcija, neva tai trukdė pasieniečiams. Tas toks akivaizdus, grubus, vaikiškas, nesakyčiau, melas jau
jau bado akis visiems ir tiems patiems valdantiesiems. Dar geriau pasakysiu, byra ir pati Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, supratę, kad visa ta partija, žmonės, kurie ją palaikė, kurie balsavo už tas konservatoriškas vertybės, pasijuto apgauti. Ir jie suprato, kad jos 30 metų maustė ir apgaudinėjo. Tai nėra konservatorių partija, tai nėra Tėvynė sąjunga, tai tiesiog lefistinė pinigų įsisavintojų kompanija prisidengusi tokių gražių ir Lietuvai svarbių pavadinimų. Nekalbu jau apie teisiamą liberalų sąjūdį ar atvirai, sakykim taip, kaip komunistai turėjo komjaunimą, taip Tėvynės sąjunga konservatoriai turi Laisvės partiją, tokia kaip ir komjaunuoliška organizacija, kuri daro tos pačius pinigų įsisavinimo darbelius ir realiai pasisako už bolševikinės, atvirai bolševikinės idėjas ir jų įgyvendinimą Lietuvoje. Valstybė užvaldžius ir iš užsienio fondų ir fondukų dosniai finansuojamos ir praktiškai antivalstybinės grupuotės vadovavimus šitų partijų bijo vienintelio ir svarbiausio dalyko. Bijo mūsų. Bijo savo šalies žmonių. Aš dar noriu priminti, kas pražiūrėjot. Simonko neseniai gyrėsi, kad jo šaika gavo 2 milijonus eurų paramos iš Europos Sąjungos fondų. Tai yra kolosalūs pinigai ir jokia kita nevyriausybinė organizacija, visuomeninė organizacija negavo tokių pinigų paramos. Ką aš ir sakiau visą laiką ir mes visi sakom, kad jie yra dosniai remiami skaldyti valstybę iš šalies. Švedų, norvegų fondai taip pat remia būtent Simonko šaikos ir Raskevičiaus šaikos kompaniją, tam, kad jie kiršintų visuomenę, skaldytų ir, kaip taisyklė, už viso to kiršinimo, tokio išorinimo šulinio, šurmulio, slepiasi dideli projektai. Gal net Laisvės partijos kvaileliai ir nežino, kad už jų nugaros bandoma privatizuoti valstybinį jūrų uostą, strateginę, valstybei gyvybiškai svarbią įmonę, kad norima privatizuoti Lietuvos miškus, jie kaip durneliai įstumiami į priekį su kažkuo kariauti, o už nugaros konservatoriai daro didelius pinigus. Aišku, pasitelkiama juodžiausios technologijos, juodieji viešieji ryšiai, mėginama surasti menkiausią pretekstą sukompromituoti šeimų sąjūdžio dalyvius. Beje, vis bandoma prikerkti, kad šeimų sąjūdžiui priklauso ir prieštaringai vertinamas Antanas Kandrotas, celofanas, kaip jį dabar vadina visi. Jisai jau seniai ne šeimų sąjūdžio narys, jisai po šeimų maršo už savo, reiškia, žodžio laužimą ir atvirai destruktyvę veiklą buvo iš savanorių kompanijos pašalintas. Priminsiu, šeimų maršą organizavo savanorių grupelė be jokio teisinio statuso. Tame tarpe ir aš ten dalyvau kaip savanoris. Ir ta dergimo mašina užsisuko, Orlauskas papasakojo anekdotą, juodo humoro, nors anekdotas ištrauktas iš laidos pažymėtos užimė, tik suaugusim. Ir anekdotas buvo apie incestą, tai yra seksualinius santykius tarp artimų giminaičių, tarp tėvo ir dukters. Ir kas keišiausia, tokius anekdotus jau seniai pasakojo juodose savo humoro vakaruose ir amžinatėsi Šapranauskas, keiksmažodžius laidė tonom, net be reikalo visai, ta visa vadinama tipo jaunųjų komikų stand-uperių grupelė. Ir aš pasakojau anekdotą, o dabar jaunųjų Švedijos lefisto organizacijos vadovė, tokia švediška Armonaitė, suvažiavimo metu oficialiai pareiškė, kad turi būti įteisintas teisiškai, įstatymas priimtas įteisinantis incestą. Tai yra tai, apie ką aš pasakojau anekdotą. Tai yra seksualiniai santykiai tarp artimų giminaičių, tarp brolių ir sesers, tarp vyro ir tarp tėvo ir dukters, tarp mamos ir sūnaus. Žodžiu, toks visiškas dugnas ir dar žiauriau turi būti teisinta ir nekrofilija. Tai yra seksas su lavonu.
Prieš tai atseit gavus to mirusiojo sutikimą. Kol jis dar buvo gyvas, jisai duoda savo sutikimą, kad su jo lavonu bus galima atlikinėti tokius fokusus. Tai yra ne tai, kad žiauru, tai yra katastrofa visiška. Aišku, vertinant blaiviai, tai tiesiog yra dėmesio nukreipimas ir kaip dėrybose sako, visą laiką prašyk daugiau, tada gausi mažiau. Tai jie jau eina į tokį dugną, prašo, reikalauja leidimo incestų įteisinimo, reikalauja nekrofilijos ir po to sutiks ant pedofilijos. Kas yra mums visiems visiškai nepriimtina. Bet tai tipo mažesnė blogybė negu lytiniai santykiai su lavonu. Va čia to jie ir siekia ir tas švediškas pavyzdukas, nebejokim, to atkeliaus ir pas mus. Ir nei vienas iš tų moralistų, kurie sakė, Jėzau, kaip Orlauskas baisiai pakalbėjo, tai yra šlikštų, nei vienas net nekiauktelėjo prieš švedų žiaurių tų agresyvių komjaunolių va tokį norą ir reikalavimą. Jie tai prašo įstatymo ir įvesti gyvenimą. Tai, ką aš pasakojau anekdote. Aš jau nekalbu apie tai, kad tapatinti aktorių pasakotai su anekdoto personažu gali tik visiškas kvailys. Ir jie visi atrodė kaip visiškai kvailiai. Ne tik, reiškia, ten tie kiti stand-uperiai, humoristai vadinami, bet ir, sakys, Maldeikienė ta pati, džiazų, visa krūva ten tų influencerių paskutiniais žodžiais dergė visus šeimų maršo dalyvius, vadino jos buduliais ir dar žiauriais ir netgi drįso tokiais pačiais žodžiais išvadinti ir jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Nenustabu, kas viduj, tas ir išorai. Begalė nepykantos, keiksmažodžiai, tokia gatvinė kalėjimo retorika, žargonas kalėjimo, nusikaltėlių leksika ir niekas oficiali spauda tame nemato problemas. Siekiant skaldyti žmonės, pasitelkiama įvairiausios technologijos, juodosios technologijos, metami dideli pinigai, kad tik pasėti nors menkiausią bejonę protesto akcijos nuoširdumų. Nepaliaujama buvo teigiama, kad reiškia, šeimų maršas tai kovoja prieš gėjus. Šeimų maršo reikalavimuose nebuvo nei vieno žodžio prieš gėjus. Beje, tas prieštaringai vertinamas celofatas vis laiką pabrėžė, kad jisai prieš tas negražų žodis. Kad jisai prieš gėjus ir šeimų maršo vis bandė nukreipti tą linkmę. Šeimų maršas visada pasisakė už tradicinę šeimą, už kokybišką mokslo vaikam, už kokybišką sveikatos apsaugą visiems, už pagarbą visiems Lietuvos žmonėms ir kvietė vienytis visus. Ir dabar tą daro. Po to prasidėjo kaltinimai, kad šeimų maršas jau politinė, jau siekia politikos, reiškia norės ir valdžios. Nenorim mes tos valdžios, mes norim normaliai gyventi. Mes nenorim politikuoti, mes norim priversti valdžią, dirbti Lietuvos žmonėm, o ne dirbti savo ir įsisavinti mūsų visų uždirbtus pinigus. Po to, aišku, buvo prikurta įvairiausių feikinių, padirbtų socialinių paskyrų. Žmonės buvo apšaukti ir valstybės priešais, to pagal konservatorių principus, ir vatnikais, ir rusofilais, ir net kino agentais, ko tik tai nebuvo. Ir visas tas mėšlas nelipo. Po to buvo bandyta prikabinti ir sąjūdžių žmonės, kurie yra prie šeimų sąjūdžių žmonės, kurie yra nevienareikšmiškai vertinami visuomeniai. Reiškia, ir buvo bandama sakyti, kad čia organizatorius yra ir Gražulis, ir Puteikis, ir Butkevičius, ir Krivickas, ir Liekštutis, ir Puidokas, ir daug. O LRT tyrimas, specialusis toks tyrimas, netgi buvo padaryta laida, nustatė, kad visi virš 30 tūkstančių susirinkę Vingio parke mitingė žmonių yra Kremliaus agentai. Aš jau nekalbu apie išsigalvojimus ir melą apie tai, kad mitinguotojai buvo girti, apie tai, kad buvo besišlapinantis ant Seimo rūmų, ant dar kažko, vos nebedaužantis langus ir panašiai. Tas melas jau seniai visus, atsiprašau, užkniso
ir nieko jau nedomina. Niekam nepaslaptis, kad tokia organizacija, kuri dabar jau tapo organizacija, šeimų sąjūdis tapo visuomeninė organizacija, kelia grėsmę šitiem valdžiažmogiam. Ir aišku, yra stebimas ir specialiųjų struktūrų, ir tų partijų tarnybų, kurios, reiškia, stebi. Ir jie bando įkišti ir provokatorius į mūsų organizaciją. Ir tam, kad sukompromituoti, apgauti, pridaryti kokiu nors nesąmonių, kad būtų galima vėl sugriauti, suskaldyti jėga, kurie atsirado valstybėje, kuri nori tvarkos, tiesos, socialinio teisingumo. Galiu pasakyti, kad šeimų sąjūdžiui nežinant, buvo slapta įregistruotas ir šeimų maršo logotipas, buvo netgi įregistruotas ir šeimų sąjūdžio pavadinimas registrų centre, nežinant realiems organizatoriams. Ir daug dalykų buvo padaryta ir net jeigu atkreipė dėmesį, tas pats celofanas lyg netyčia, kuris nieko bendro jau su šeimų sąjūdžiu neturi, atsirado prie prezidentūros, prišoko prie prezidento patarėjo ir čia pat lyg netyčia visą krūvą televizijos kamerų jį puolė filmuoti, kaip jis kalbina prezidento patarėją. Ir po to šitas vaizdelis buvo tiražuojamas, sakoma, va, jie visi tokie nusikalteliai. Dar kartą pakartosiu, Antanas Kandrotas su šeimų sąjūdžiu seniai neturi nieko bendro. Seniai neturi nieko bendro. Skaldyk ir valdyk, toks yra principas konservatorių, jie bijo prarasti valdžią ir jiems vienintelis, kas yra svarbu, tai yra valdžia ir pinigai. Ir tą seniai jau pasakė ne tik šiaip blaiviai mąstantys žmonės, bet ir politologai, tą jau ne kartą pasakė garsiai, todėl kad tikrų konservatoriškų vertybių ten seniai neliko. Iš tikrųjų, niekas dar nesibaigė. Rudenį mūsų valstybės šeimų ir visų Lietuvos žmonių laukia, aišku, dar vienas puolimas. Visais frontais ir nauja jėga. Bet susivienyje mes tikrai atsilaikysim ir pasieksim pergalę. Tai nebejotinai. Jie to labiausiai ir bijo. Šeimų sąjūdis kviečia visas Lietuvos visuomenės ir politinės jėgas, organizacijas, bendrijas ir žmonės vienytis, ir sėsti prie pasitarimo stalo, kad koordinuoti veiksmus. Čia bus visi lygus. Anksčiau ir aukščiau mūsų yra tik tai mūsų valstybė, mūsų tėvynė, mūsų Lietuva. Kviečiame visus jungtis, prisidėti ir prie rugsėjo akcijos Vilniuje, kuri turi būti tikrai ne vienos organizacijos, o visos Lietuvos masinė manifestacija už mūsų visų valstybę, už jos ateitį. Kad parodyti Seimui, kad jie savivaliauti jau negali. Jie turi mūsų klausyti. Beje, teismo sprendimas aiškiai pasakė, kad draudimas žmonėm rengti referendumus yra neteisėtas. Tai dar viena šeimų maršo pergalė, nebejotinai. Todėl visiems siūlome ir visus kviečiame. Susigražinkim tėvynę, susivienikime ir apskritai sugražinkime tėviniai valstybę. Dauguma jūsų tikrai jaučia, kad valstybėje bunda kažkas didingo, gražaus, šviesaus, tikro, stipraus, ką mes žinojom, kad yra, ir tas visas skleidžiasi. Skleidžiasi, kyla ir mes tikrai sukaupsim visuomenės valią, žmonės jau kyla, mobilizuosis ir mes apginsim demokratiją, savo šeimas, savo vaikus, savo anūkus, mūsų tautos vertybės, istoriją ir valstybę. Tai neabejotinai mūsų tėvynė, kaip gyvavo tūkstančius metų, taip ir gyvos. Ačiū.